akivaizdu, kad Seimas yra, neša didžiausią atsakomybę ir aš puikiai suprantu, Zuokas šitą prasme yra įkaitas, dėl to tekina savo žmoną į socialdemokratų partiją, tam, kad gautų nors kokį nors Seimo sprendimą, kuriame nors kiek būtų padidintas gyventojų pajamų mokestis. Na, sakysim, jis elgiasi šitą prasme teisingai, jis neturi kitos išeities. Tai aš norėjau pasakyti, kad tas, kas taps Vilniaus meru, jisai turės būtinai po 2 metų laimėti Seimo rinkimus arba turėti Seimo frakcijai bent 30, 40, 50 žmonių, ką aš ruošiuosi daryti. Nes arba žmonai socdemus įtaisyti. Ne, tai paprasčiau vis dėlto yra turėti 50 Seimo narių frakciją ir taip sutvarkyti gyventojų pajamų mokestį.